Sakoma, kad yra 5 meilės kalbos. Vieniems svarbu išgirsti palaikymo žodžius, kitiems užtenka dovanų, o dar kitiems būtina švelnus prisilietimas. 87 metų Juozapas sako, kad jo poroje romantika net ir po 62 bendro gyvenimo metų niekur nedingo. Aš ir dabar žmoną labai mylėdamas reiškiu jai kasdieną ir pabučiuoju, ir apsikabinu, ir ne vieną kartą pabučiuoju. Ir nenueinu miegot, nei vienas, nei kitas, be labanakties pasakymų, pabučiavimo, nors miegam šalia vienas kito visą gyvenimą, ir kitaip nebuvo. Intimių dovanų ir erotinių prekių parduotuvės Fantazijos LT atstovė Deimantė Lembartienė sako, kad nors dažniausiai į jų parduotuvę užsuka jaunesni lietuviai, vis aktyviau čia lankosi ir vyresnio amžiaus 50-60 metų žmonės. Dažniausiai visgi vyresni klientai, jie galbūt nėra tokie drąsūs kaip jaunesni, jie truputėlį yra galbūt konservatyvesni, galbūt jam sunkiau yra paklausti, galbūt jam reikia daugiau laiko, kad jisai galėtų atsiverti, bet taipogi atsiranda ir tokių, kurie per ilgus metus sugalvoja, kad metas paįvairinti tą seksualinį gyvenimą ir visada labai džiugu tokius žmonės matyti. Būna ateina, tarkim, porelė pagyvenus ir va sako, tiek daug metų nugyvenom ir va tik dabar sugalvojom, kad norim išmėginti kažkokius tai žaisliukus, kažkaip tai paįvairinti savo seksualinį gyvenimą, tada labai faina tokiam žmonėm padėti išsirinkti tas prekes. Kiekvienai porai, nepriklausomai nuo jų amžiaus, fizinis artumas yra be galo svarbus. Lytinių santykių metu suaktyvėja kraujotaka, todėl gerėja širdies darbas, smegenų veikla, gerėja hormonų pusiausvyra, todėl vyresnių žmonių fizinis artumas turi naudos tiek psichologinė prasme, tiek ir fiziologinė prasme. Sako Sokrato klinikos gydytoja, akušerė ginekologė Violeta Tamulienė. Dar yra nusistovėjęs mitas dėl širdies ir kraujagyslių ligų. Net nebetikas tikriausiai žino, kad susijaudinimo metu padidėja kraujospūdis. Padažnėja širdies susirgimų dažnis arba pulsas, taip? Ir yra manoma, kad tai gali pakenkti sveikatai, netgi galbūt gali sąlygoti miokardo infarktą. Šiuo klausimu labai susidomėjo Amerikos širdies asociacija ir padarė labai plačios apimties mokslinį tyrimą. Pasirodo, lytinių santykių negali turėti, netgi turėtų atidėti tol, kol būtų stabilizuota jų būklė, tik esant ypatingai sunkioms ligoms ir netgi labai sudomino išvada, kuri ir mane pačią nustebino skaitant tą straipsnį, kad net po įvykusio miokardo infarkto, jeigu jis nebuvo komplikuotas, santykius gali turėti jau praėjus 1-2 savaitėms po įvykusio priepuolio. Paklausta, kas dažniau užsuka į tokias specializuotas intimių prekių parduotuves, vyrai ar moterys, konsultantė pastebi paradoksą. Moteris ateina galbūt rečiau, bet kadangi visos beveik pas mus konsultantės dažniausiai būna moteriškos lyties ir aš pati, kai man teko asmeniškai konsultuoti, tai moteris su moterim galbūt yra labiau linkusi atsiverti ir papasakoti tas problemas, atvirai, išdėstyti, ko jinai nori, kokios yra bėdos ar kažką. Pas vyrus galbūt yra tas toks labiau santūrumas, jam gal yra sunkiau peržengti tam tikrą ribą, pasakyti, kad yra kažkoks nesklandumas ar kažkas, ir vyrai truputėlį santūresni. Nors vyrai labiau, čia yra toks vos ne kaip paradoksas, vyrai labiau drąsūs užeiti, bet kas liečia bendravimą, moteris bendrauja laisviau. Tiesa, pirkėjai ieško ne tik erotinių prekių. Taipogi yra ir prekių grupės, tai viena būtų atmosferai sušildyti, pagerinti, tai jai eina tokios prekės kaip masažo aliejai, masažo kremai, geliai. Taipogi turime naują produktą, tai yra namų kvapą, kur kvapas gali gerinti nuotaiką, sužadinti optimizmą. Na ir tokia prekių grupė kaip vaginaliniai kamoliukai, kurie padeda sustiprinti dubens dugno raumenis. Iš tikrųjų, pacientės tikrai gėdinasi eiti pirkti. Bet labai svarbu pateikti, kam jų reikia. Taip pačiai kaip ir lubrikantą. Niekada nepamiršiu pacientės, kuriai paskui jums tikrai reikia, nes makštis yra be galo sausa. Jis sako, bet tai yra nepadoru. Kodėl nepadoru? Kodėl mes šiais laikais vis dar kalbam apie nepadorumą naudojant lubrikantų, kuris reikia tam, kad sumažinti diskomfortą santykių metu. Ir rutuliukai nešiojami yra tam, kad stiprintumėm dubens dugno raumenis. Jie yra labai puikiai gydymo priemonė šlapimo nelaikymo ir makšties linkimo prevencijai.
Ir dar kartą noriu priminti, kad santykiai turi būti malonūs ir svarbus abiems partneriams. Tai ne vieno partnerio reikalas, o abiejų. Ir pabaigai klausiame Deimantės, o kaip išdrįsti pirmą kartą užsukti į tokią parduotuvę? Daugelis, net iš mano patirties atėjusių klientų, yra patys sakę, kad aš vyresnio amžiaus, kad aš vat bijojau, galvojau, kaip čia užeit, kaip čia bus, kaip čia reikės kalbėti, bet sako, vat atėjau, pamačiau, kad čia nieko baisaus nėra ir ateisiu ir kitą kartą ir tada žmonės visiškai atsipalaiduoja ir viskas vyks jūsų tempu, tai reiškia, kad niekas na, tikrai per jūsų nespaus kalbėti ir atvirauti tom temom, kuriom jūs nenorit, kalbėsit tiek, kiek norit, tiek, kiek jums reikia ir tiesiog na, gausit tą nuoširdžią pagalbą iš mūsų konsultantų. Ir dar vienas variantas, ką, pavyzdžiui, pastebėjau iš moterų labiau vyresnio amžiaus, galima ateiti ir su draugiu. Galima ateiti kelies ir tada tikrai bus drąsiau.